Vilniuje vyko pasaulio rasto kelimo čempionatas, kuriame rungėsi Lietuvos ir pasaulio rinktinės. Planetos rekordininkas ir stipriausių žmogumi vadinamas Žydrūnas Savickas apgynė nugalėtojo titulą, tačiau pagerinti savo priklausančio rekordo jam nepavyko. Nepaisant to, mūsų šalies atstovai svečiams nenulaidžiavo ir tapo vienvaldžiais turnyro nugalėtojais. Savickas geriausių trečiųjų mėginimų iškėlė beveik 193 kg sverinti rastą. Antras liko Vidas Blekaitis, bronzą iškovojo Vytautas Lalas. Šeimininkam sienos padeda. Manau, kad po pirmų rungčių, kada mes stipriai įsiveržėm į priekį, paprasčiausiai pasaulio rinktinė palūžo. Ir jie iš karto suprato, kad nebėra jokio šanso pasipriešinti mum. Ir manau, kad iš tikrųjų psichologiškai pralaimėjo. Šiandien turbūt mūsų diena. Stipriai gana laimim. Tikėjomės žymiai sunkesnės kovos. Bet pasaulio rinktinė galbūt nėra ta šiandien tokia, kokia turėtų būti. O kodėl taip? Kodėl taip lietuviams viskas paprasta atrodo? Na, manau, juos labai sutrikdė tas faktas, kad visi lietuviai užlipo ant pasaulio galiūnų čempionato pakylos. Todėl jie labai įsigando. Manyčiau, pagrindinis faktas būtų toks. Po šio čempionato buvo surengtos galiūnų varžybos tarp Lietuvos ir pasaulio rinktinių. Susitikimą, kuriame dalyviai varžėsi 6 rungtyse, lietuviai laimėjo net 16-1. Iš viso planetos pirminybėse varžėsi 12 atletų iš 9 pasaulio šalių. Marius Zaremba, Mindaugas Survila, Sport 1 žinios plus Vilnius.